Sveiki visi, ačiū, kad užsukote į mano kanalą. Ir šiandieną yra labai džiugus filmukas, nes gavau dovanų iš Lauros, tai yra mūsų spa boxas. Ir nekantrauju jį išpakuoti, turiu jų kelias dienas, neturiu laiko visiškai nufilmuoti šio filmuką. Tad laikiausi labiausiai save, kad jo neišpakuočiau neparodinama jums, kaip tai darau. Ir labai nekantrauju pamatyti, ką gavau. Ir iš tikrųjų, filmukas labai sunkus, kažkas tikrai yra, kas sunkiai sveriami. Tad labai noriu išpakuoti, tad atlipdysiu dėžutę ir mes susitiksime. Na ką, išpakavau dėžutę iš kalno popierių, buvo labai gerai supakuota, tad tikiuosi dėl to, kad buvo taip gerai supakuota, niekas nesusigadino, viskas atvažiavo saugiai ir dėžutė atrodo taip. Laura tikrai pasistengė, nes dėžutė yra nuostabi ir čia matosi tokia žvaigždutė graži padaryti iš blizgučių ir pati labai blizga dėžutė. Jaučiasi lyg per kalėdas, nes labai džiugu ir nekantrauju atidaryti. Ir su jumis dabar atidarysiu ir atidariusi matosi viskas taip. Ir einu tiesiai prie dovanų ir žiūriu ir dalinuosiu su jumis. Tad pirmas dalykas yra juodasis šogetinis šokoladas. O, kaip skanu bus, kaip noriu. Tai yra juodasis, čia tokias pupelės nupešas, tai manau, jisai bus tikrai kartus ir labai gardus. Dievinu šogetinis šokoladus. Ir paskutinėme spa boxe, kur gavau, aš taip jau skaniai suvalgiau, tad šiuo mėgausiuosi tikrai labai. Ir po šio filmuką jisai pasidarysiu kavos ir jį tikrai išragausiu. Einu toliau ir tai yra kitas dalykėlis ir turi kokosą nupaižytą. Dievinu viską su kokosais, labai man patinka kvapas. Ir čia yra viskas parašyta kita kalba. Tad nežinau, kas čia. Ir yra paveiksliukas, kai nupaižyta kažkoksai toksai kaip popieriukas ir mergina trinasi savai su juo 10-15 minučių. Tai yra scented bath sachet, tai yra kvepintas vonios toks kaip pakelis, kaip kažkas, tai turbūt reikia jį įmesti į vonę ir gaus kažkas labai skanaus. Jei neklystu, tai yra tas, na reikės, o kaip kvepia, aš jį perpakuoti už žodžiu, kvepia labai kokosais. Tai va, turbūt tas ir yra, kas aš galvoju, kad tiesiog reikia jį įdėti. Aš manau, kad tai gali būti kaip ponios truska, kaip ponios kažkoks kvepiklis. Arba, kadangi nupaišyta, kad mergina laiko ir trina kūną, tai gali būti tokia prikvepinta kempinė. Nors tokia dalyko nesubandžiusiu. Nu, išbandysiu, pasakysiu, kas tai yra, kai sužinosiu tiksliau. Einu toliau ir traukiu dalyką, kuris yra nesupakuotas. Tai yra Dove Spa ir kūno kremas. Ir aš Dove kremų nesu bandžiusi tų tokių iš jokios serijos, iš nieko aš Dove nelabai naudodavau seniau, naudodavau dušo kremus, bet tai yra kūno kremas ir manau, jis turėtų būti nerealus. Ir iš tikrųjų dabar aš labai esu pakvaišusi dėl Dove, nes naudoju šampūną ir kondicionierių, yra du nerealiausi dalykai pasaulyje ir labai nekantrauju išbandyti, labai gerai užklijuotas, tad aš jo dar nepradarysiu, bet Dove dažniausiai neturi stiprių kvapų, tad manau, kad ir šis nelabai turės, tad jo nepradarysiu, bet labai dėkui tau, tokiais orais man labai patinka kremai. Ir jo tikrai yra labai daug, jis labai sunkus, čia yra 300 ml indelis, tai labai didelis ir labai graži pakuotė. Tai va, keliauju toliau. Guminukai, dievina guminukus. Ir, oi, dar yra ekstra sevirtai spėjų, kad jie yra labai rūkštus. Man patinka rūkštus guminukai, net man burna pradėjo. Negaliu, oi, dievinu rūkščius guminukus, mano yra silpnybė, aš negaliu praeiti nenusipirkusi, man yra skaniausias dalykas pasaulyje po šokoladu, tai net už šokoladą aš labiau mėgstu guminukus, jeigu reikėtų rinkti iš visų saldumynų, man patys rūkščiausi guminukai yra kažkas nerealaus ir labai noriu dabar burna necelės, tai va, ačiū labai skaniai suvalgysi juos. Ir dabar dėžutėje liko daug paketėlių, kurie yra visi supakuoti ir labai gražiai, tokie apsukti ir rudame popieriai su žvaigždutėmis kaip ir dėžutė ir nežinau, jėmo, kurį paėmu dabar ir nežinau, kaip čia gražiai išpakuoti, labai gaila yra viską, taip kiek daug darbo sudėta buvo gražiai pakuojant. Na, žiūrime, kas čia. Čia yra. O, kaip noriu, kaip
faina, kaip faina, kaip faina. Tai yra Maybelline New York 24 valandų Color Tattoo šešėlis, o spalva yra tokia tamsiai rūna. Ir iš tikrųjų tokio pas mus nėra, nes aš būčiau tokį pirkusi tikrai, nes dievinu tą tokį raudoną atspalvį truputėlį, tokį raudonumą, rūdnumą atspalvį. Ir spalva yra 70 mečialiai pomegranate, nu... Ideali spalva man žiemai ir tikrai aš jos labai mėgstu. Turiu tą vieną, kurį turiu ir labai jo džiaugiuosi. Nekantrauju, labai ačiū tau ir granatų spalva, man granatas pats skaniausias vaisius, tad... Oi, kaip džiaugiuosi, ačiū labai, labai nekantrauju. Gal padarysiu kokį kalėdinį makiažo įvaizdį ir ką nors su juo išbandysiu. Gerai, keliauju toliau. Ir Lukas atėjo žiūrėti, ką aš čia gavau, tau irgi įdomu. Mukas spėjo, nes jau truputėlį matau. Va. Tai yra Evelyn kosmetikos rankų... Spėjau, kad rankų kremas. Čia viskas per šitą lenkų kalbą. Tai spėjau, kad yra rankų kremas su vanila ir argano aliejumi. Aš turiu jį, bet turiu kitokiais. Manas jis yra baltas su auksiniu. Tai man atrodo, yra gal truputėlį kitoks, bet yra pats nerealiausias dalykas ir savo jų kaip tik baiginėjom. Ir man draugė parvežė daugiau, bet jį parvežė man tos kūno kremus sviestus. Tad labai maloniai sunaudosiu, labai ačiū. Jie yra didelė rekomendacija jums, kas žiūrite, nes yra nerealiausias dalykas pasaulyje susigeria ir rankos lieka tiesiog, nežinau, kaip po spa ir būna minkštas ir švelnios. Ir tiesiog atsigauna, atrodo labai gražius, o kvapas yra kažkas nerealus, labai parfumuotas, kas nemėgsta parfumuotų kvapų nepatiks, bet kaip aš juos dievinu, tai man labai labai bus smagu jį pavandyti ir pasižiūrėsiu, koks skirtumas tarp to, kur turiu ir šito. Kita dalykėlį traukiu, tai yra muiliukas. Ir labai gražu, dar priklyjavo tokia gėlytė. Ir tai yra muiliukas. Ir jis turi tokių rutuliukų jame. Ir kas parašyta? Nupešta karvė, nupešti kalnai ir dar kažkas nupiešta. Ir kvepa labai labai skaniai. Kvepa tokiu natūraliu dalyku, bet labai skanus. Primena Dove produktų kvapą. Tad bus išbandytas naujas muiliukas. Labai ačiū. Traukiu kaip plonesnę dovanėlę. Ir žiūriu, kas joje. Čia radau, o vau, labai man gaila plėšyti tos popierėlius gražius. Ir čia yra liptukai nagams ir vau, kokie faini, kaip noriu. Tai yra tokie ūsiukai, akiniai ir kepuraitės ir po to visokie bantukai, kaspinai ant kaklo. Nu, vėl žodžiu, labai gražus ir matau, yra ausytės ir kačiuko nosytės ir veidukai labai tokie... Korkiai, kai sako, labai linksmi, labai juokingi. O kiti yra truputėlį rimtesni, jie turi gėlytes, tokius taškiukus, drugelius ir visokius tokius grožius. Labai labai gražus taip pat, nekantrauju pasipuošti savo nagučius. Ir šiandieną man atsitiko akcentas, nusilaužiau vidurinį nagą. Jeigu matote skirtumą, tai yra labai baisu, teks visus nutrumpinti. Tad gal pasipuošiu turėsiu, kadangi dabar trumpus nagus kažkurį laiką, kol jie ataugs. Tad gal pasipuošiu ir pasidarysiu kokį gražų nagų ten dizainą su naujais lipdukais. Na, einu prie tokio didelio dalykėlio ir nežinau, kas čia yra, bet jaučiasi tokia bankutė, kai būtų koksai lasionas ar dar kažkas. Wow. Tai yra iš John Frieda's Tai yra lasionas džiovinantis plaukus, kuris suteikia apimties. Ir to nesu išbandžiusi, dabar nusipirkau kelis naujus John Frieda produktus ir nusipirkau tos plaukų blizgiklį ir tokį purškalą, kuris padeda plaukam blizgėti. Ir jo iš tikrųjų nelabai naudojau, bet labai bus smagu išbandyti šį produktą. Jų produktai iš to John Frieda serijos yra tikrai labai labai geri. Esu išbandžiusi, tad reikės išbandyti ir šį dalyką, bet iš tikrųjų labai apleidau plaukus ir jų nedžiavinu visai. Tad kai gavau labai man tiks jisai, kai aš suksiu garbanosiu per šventęs plaukus ar kažką mandriau darysiu su jais, tad tikrai apsaugos nuo plaukučius. Ir man apimties visiškai nėra, nes plaukų ilgis dabar ilgėja ir jie tiesiog sukrenta, tad manau labai bus geras dalykas, kad man padidintų apimti plauką. Tad labai didelis ačiū tau ir labai gerai užkliuota, net negalėjau papirkšti, nu ne, neatkliuosiu dabar. Einu toliau, čia yra dar kažkas. Va. Aš nežinau, kaip jis sutilpo į tą visą mūsų susitartą kainą, nes čia tiek produktų gerų ir...
man net šakaruoja, labai labai džiugiuosi. Tai šį kartą gavau Maybelline New York Matte Maker. Tai yra toksai pudra, kuri turėtų suteikti matinį efektą ant odos. Manau, spalva tikrai mane labai gerai atitiks, nes nėra nei per šviesi, labai man panašiai mano spalva. Ir taip pat nesu nieko išbandžiusi iš šitos serijos, jei neklystu, Matte Maker. Ir nemanau, kad esu išbandžiusi, tad biriuos tai tikrai, aš labai retai biriuos perku, nes man jos ne visos tinka, tad labai nekantrauju išbandyti šitą ir žiūrėsiu, kaip man su jie seksisi, nes dabar kur kelias turiu, man jos nepatinka. Tad labai tikiuosi, šis produktas bus geras ir labai labai nekantrauju. Na, einu prie mažesnio produkto. Ir čia atspėjau nagų lakas pagal formą. Turbūt bus nagų lakas. O, atspėjau. Miss Lean Nail Polish 610 spalva. Nu, spalva tai nereali. Spalva tokia tamsi, vos ne juoduma. O gal nelabai juoda. Ji tokia perlamutrinė tamsiai mėlyna ir turi blizgučius mažus tokius perlamutrinius ir turi kelis atspalvius, turi tokį rožinį atspalvį, truputėlį violetinį ir tamsiai mėlyna, tad jį keis spalvą, man atrodo, ir pavadinimas jos nightclub, nu tikrai nightclub atitinka pavadinimą, atrodo nereali, labai nekantrauju išbandyti ir labai gerai užsuktas išbandyti, manau švenčių per šventes labai bus puošnu, tad labai ačiū, labai nekantrauju ir labai manau, gal gražiai atrodys netgi su mano naujais baltais tais lipdukais. Aš dabar pamačiau, kad yra keli tokie popierėliai su užrašais ir aš jų pirmą nepastebėjau, tik dabar radau dėžutę apačioje. Ir buvo viskas surašyta, aš tik nepastebėjau, kad buvo. Ai, ne ant visų buvo, tai manau ant tų, kurių matosi, tai ir buvo. Ir švelniams rankoms, tai manau, buvo Evelyn, tas šunusis kremas. Ir man atrodo, buvo taip, tikiuosi, kad nepraleidau, kad ant kitų dalykų gal tikiuosi nebuvo. Na, jiemu dar vieną dalyką, kuris yra toksai mažesnis ir po to turiu tokią nemažą dovanėlę. Tad pakuoju šį. Ir tai yra. Tai yra iš Gliscor firmos. Iš Schwarzkopf, iš Gliscor serijos. Tai yra toksai kaukė ir aš iš tikrųjų gavau vieną kažkuriame svoboksė ir laikau ir saugau atostogoms, nes kai aš važiuoju atostogų, man kondicionieriai viešbučiuose labai netinka, o šitie yra aš kaip kaukės, kaip jos gali palikti ilgiau, tad aš jūsų naudoju labai mielai tokiuose kelionėse. Ir dabar nusimato mum kelionę, tad tikrai pasimsiu su savimi ir išbandysiu. Ačiū labai. Ir švarsko produktai man labai tinka idealiai, ypač Lietuvoje, kai būnu, nes vanduo kitoks, tad man tenais iš visą, tai turbūt vežės atgal į Lietuvą. Ir jeigu nepaminėjau, tai Laura susisiekė su manimi ir ji gyvena Vokietijoje, tai visos dovanas yra iš Vokietijos, tad yra labai labai smagu. Aš nedrebu iš džiaugsmo, nes man dabar kaip kalėdos, nežinau, labai labai smagu. O čia girdisi kaip koks mėliukas, kad būtų. Nežinau, kas čia vidai. Va, yra du lapeliai. Ir lapelėje parašyta 1, 2, 3, 3, 2, 1 ir skanaus. Va. Net neįsivaizduoju. Nu, pagal net nesuprantu, kas gali būti. Man skanu vienai patinka labai. Ir tai yra. Vau. Gyvenime nemačiau, kad yra pirkti. Aš esu namuose darusi pati. Tai yra tasai muffinas, piragaitis, podelyje ir yra pirkti miksai pasidaryti gyvenime, nežinau, kad yra, bet idėja nereali, nes aš iš tikrųjų esu pati dariusi ir esu labai pridegunusi vieną kartą mikrobanginę ir man vieną kartą susprogo, o šiaip dažniausiai normaliai gaunasi, tik kartais būna nelabai skanus, nes kaip esu minėjusi, aš receptų neseku, o čia tai reikės įpilti ir įdėti 40 ml pieno, jei suprantu. Na, aš išsiversiu, kaip ten reikia viską daryti. 90 sekundžių pakepti ir gausisi muffinai. Tai labai, labai turėtų būti skanu. Labai nekantrauju išbandyti. Tad jūsų stabdyti kamerą, kad galėčiau truputėlį ramiau pasidžiaugti, apžiūrėti viską labiau, nes naudovanas tai tikrai nerealės. Nekantrauju viską išbandyti ir oi, noriu pasikeisti, dabar turiu iš praeito svoboksų muiliuką vonyje ir jau baiginėjasi, tas bus labai smagu pasikeisti į naują ir reikės išsiaiškinti kelius dalykelius, kaip reikės naudoti, visi žinoti, kas tai tikrai yra, bet apskritai esu labai laiminga, ačiū tau, Laura, tai buvo mano savaitės nušvietimas, nes pakėlė nuotaiką, taip jaučiuosi kaip per kalėdas, nes tiek daug dovanų ir tiek fainųjų ir esu labai labai laiminga ir turbūt matėte iš mano entuziazmo nesveiko, bet
jo nekantrauju pasipuošti, išbandyti ir pasidalinti daugiau su žiūrovais, kaip man seksis tom, tai tom priemonėm. Ir tai va, jeigu norite pamatyti, ką aš įdėjau Laurai, žiūrėkite toliau, o aš su jumis atsisveikinu ir noriu padėkoti, kad žiūrėjote, noriu padėkoti Laurai už nuostabias dovanėles ir susitiksime kitame mano video. Iki! Sveiki, dabar parodysiu, ką aš įdėsiu į savo svoboksą ir tiesiog greitai parodysiu, kokias dovanėlės aš dėsiu. Tai pirmas dalykas yra tokios nagų dildės ir tai yra du komplektukas, kur tai yra. Kitas dalykėlį, kurį dėsiu, tai yra toksai vidrodukas ir jis yra dvipusis ir yra toks vidrodukas, čia yra dvipusis ir yra su tokiais pelėdžiukais. Man labai labai pasirodė mielas. Po to įdėjau kelias gumytes ir įdėjau keturias gumytes, čia tos, kurios turėtų nelaužyti plaukų. Čia įdėjau tokį, taip pat įdėjau tokį mėginuką muiliuko, tai yra toksai natūralus airiškas mėginukas muiliuko, taip molio kaukė. Ir ji yra labai iš tikrųjų faina, nes aš pati bandžiau, man labai patiko. Po to nupirkau pirštinės mėgojimui, tai yra tokios medvilinės pirštinaitės ir prieš tai užsidėjo kremą ir kremas yra toksai ir labai labai fainas kremukas, man pati turiu, labai patiko ir įdėjau kartu su pirštinaitėmis, kad išsitepate kremas, užsidėjote pirštinaitės, turite mėgoti ir kitą rytą, jūsų rankos būna nuostabios, tai jūsų tokį komplektuką. Toliau einu prie iš L'Oreal Alvi. Tai yra toksai naujas atradimas, tai yra toksai produktas plaukams iš dvi pusės ir čia yra skirtas pažeistiems plaukų galiukams ir tai yra toks kaip serumas, kaip produktas, pati nesubandžiusi, lauksiu atsiliepimo. Kitas dalykėlis yra iš Rimmel Apocalypse lūpų toksai kaip kremas ir jis yra matinis. Ir aš turiu, štai yra manas, matai jau nusilupęs ir mano yra nematinis, mano yra su blizgučiu, bet aš jį labai labai mėgstu ir jis man labai labai patinka, tad įdėjau lygiai tokias pas spalvos ir čia yra toksai naujos limituotos kolekcijos produktas, tad galvoju matinis bus daug gražių atrodys žiemą, gal išbandys, gal labiau patiks, tai yra va toks matinis lūpų dažas. Taip pat ji prašė, kad labai norėtų gauti iš Collection 2000 concealerių, kurį aš turiu, bet jo neradau ir kadangi kurį radau buvo trečios spalvos, kuris yra net, tas dalykėlis yra numeris vienas, tai yra šviesinantis akių maskuoklis, tad manau jai puikiai tiks, kadangi minėjo, kad turi šviesią odą ir taip pat įdėsiu, ji turi mažą 3 metų berniuką, tad įdėsiu mažą dovanėlę jam, nežinau, kad tokių metų vaikai žaidžia su kuo, tad tikiuosi patiks, gal bus žaisliukas. Taip pat įdėsiu karštą šokoladą kelius pakelius, taip pat įdėsiu kelius saldainiukus ir maišyti karštą šokoladą. Ir paskutinį du dalykėlį, tai bus mėginukai, tai yra pakių tokie lipdukai. Ir taip pat yra mėginukas toksai su jūros žole, irgi taip pat mėginukas. Taip įdėsiu dar įdėsiu saldainių, kurie yra airiški, čia yra su mėtinė karamele, kitas yra su rumu, kitas yra su rumu ir sviestinė karamelė. Nežinau, bus tokie visokie saldainiukai, tad įdėsiu ir juos ir dabar eisiu gražiai viską supakuoti ir greitai išsiųsiu.